Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius, sveiki. Aš esu Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijui. Šiandien į svečius atėjo verslininkas Ignas Staškevičius. Sveiki, ačiū, kad atėjote. Labą dieną. Ignai, jūs nelabai dažnai vaikštot į laidas, nors jūs kviečia tikriausiai dažniau, negu jūs ateinate, ar ne? Na, taip, tenka kartais atsisakyti, bet aš nepasakyčiau, kad taip jau dažnai mane ir kviečia. O ką čia aš galėčiau tokio įdomus papasakoti? Man ir įdomu, tai šiandien ir pabandysim. Jūsų vardas vis tiek visada yra siejamas su Maxima. O Maxima kaip institucija, man atrodo, jau seniai peržengė tas ribas paprastos komercinės įmonės. Į ją lietuviai žiūri kaip į gyvenimo dalį, kuri jiems lyg ir priklauso, lyg ir jų yra nuosavybė tam tikrą prasme. Tai yra kaip, nu nežinau, kaip komunalinis ūkis, kaip gatvių apšvietimas, kaip viešasis transportas, kaip ligoninės, kaip mokyklos, tai vat yra miesto infrastruktūros dalis, yra Maximos. Tai man atrodo, todėl ir įdomu yra, todėl kad jūs padarėt su kolegomis kažką tai, tokią įmonę, kuri tapo daugiau negu įmonė. Na taip, bet Maxima buvo mano gyvenimo dalis labai svarbi tuomet, kai aš dirbau Maximoje. Tai buvo prieš 10 metų. Aš 2005 spalio mėnesį išėjau iš Maximos. Ir nuo tada dirbau kitokius darbus. Bet pabėgti negalit. Ne, tai aš nesakau, aš esu netiesioginis, labai smulkus ir labai netiesioginis Maxima akcininkas. Tai na, žmonės dažnai tapatina mane, kad aš ten viską sprendžiu, arba tikisi, kad galiu išspręsti, arba mano, kad aš labai esu turtingas, todėl kad, kaip jūs sakote, esu prisidėjęs prie Maximos kūrimosi. Tai, na, tai tokiems reikėtų pasakyti, kad mano turimų akcijų skaičius ten neviršė 2%. Ir kaip beskaičiuotum, ir kaip jau minėjau, tai yra netiesioginė akcininkystė. Ir todėl atitinkamai ir santykis yra gana... Na, paviršutiniškas, jis nėra toks gilus, kaip daugelį atrodo. Tačiau mano gyvenime, be abejo, Maxima buvo ir tebėra labai svarbi. Man ta įmonė taip pat yra ir biografijos dalykas, ir veiklos interesų sritis, ir aš sergu už ją, man jį svarbi, man jį rūpi. Ir aš pažįstu labai daug žmonių, kurie šiandien ten dirba ir šiandien kuria Maxima. Tačiau be abejo, būtų klaidinga mane tapatinti su ta įmonė. Gerai. Nuo ko viskas apskritai prasidėjo jūsų gyvenime? Jūs vilnietis, ar ne? Taip, aš esu 100% vilnietis. Aš gimiau Vilniuje ir niekada iš Vilniaus nebuvau išvykęs ilgesniam laikui. Nei studijuoti, nei gyventi, nei dirbti. Na, išskyrus ten visokias praktikas ir komandiruotės. Mokyklą baigėt Baltupiuose? Taip, aš baigiau 12 vidurinę, kuri dabar vadinasi Baltupių progimnazija. Aš šiandien skaitydamas apie jūs radau, kad jūs esat visiškas mano bendraamžis. Jūs vyresnis už mane keliais mėnesiais. Jūs gimęs tais pačiais 70 metais ir aš dabar galvoju, Baltupiai tada buvo visiškai naujas rajonas. Ar taip, ne? Mūsų namas... Tėvai gavo butą ar kaip? Tėvai gavo butą. Tėvas mano gavo butą, 3 kambarių butą, 70-ame name, Didlaukio gatvės, tai buvo antrasis namas Baltupiuose. Kai mes atsikėlėm, buvo 2 namai Baltupiuose. Ar aplinkui vėjai švilpė tenai? Aplinkui ūžė kranai ir buldozeriai ir važiavo vienas autobusas tada į ateities gatvę, kur buvo venta gamykla, žinoma, pašto dėžutės kodų. Ir paskui Baltupiai pasistatė, išsiplėtė, ten atsirado mokykla ir aš pradėjau ją lankyti. Ir nu, tai buvo visai, taip, tai mano vaikystė. Mokykloje kas jums sekės? Man turbūt niekas ypatingai nesisekė, bet aš buvau darbštus, geras moksleivis, stengiausi pelnyti gerus pažymius. Kas man gal šiek tiek geriau sekėsi, tai sekėsi rašyti rašinius. Man patiko, aš aišku turėjau didelę laimę turėti nuostabią lietuvių kalbos ir literatūros mokytoją, Viliją Dailidienę. Ir ne tik aš, bet ir mano bendraklasė, ir tie, kam jinai dar dėstė lietuvių literatūrą, tai na, turbūt jie iki šiol dėkingi už tai, kad jie išmokė skaityti, rašyti taip, kaip reikia. Vyresnėse klasėse jau buvo susigalvojo profesiją ar gyvenimo kelią, ar tėvai už jūsų sugalvojo?
Ne, ne, tėvai man nieko nesugalvojo, bet aš iš tiesų sunkiai rinkausi tą gyvenimo kelią, kadangi, kaip jau sakiau, man mokslai sekėsi, aš pretenduoju į aukso medalį, o tuo metu, jeigu gaudavau aukso medalį, tai galėdavau laikyti vieną stojimą į, ne visai, tiesiu vieną stojimą į egzaminą. Ir aš iš tiesų nežinau, ką norėčiau veikti ir galvojau, kad turbūt man reikia dingti iš Vilniaus, važiuoti į provinciją ir būti kokiu nors arba girininku, buvo vienas variantas, arba paskui aš nusprendžiau, kad gal būčiau vis dėlto gydytoju, kur dirbčiau na, nedideliame miestelėje arba kokio ambulatorijoje, turėčiau savo parapiją ir kaip Čechovo apsakymuose dirbčiau visus tokio, gyventojus pažintume. Visus pažinočiau, taip, ir mane tai viliojo. Ten galėčiau auginti šunis, kates, varnas ir panašiai. O iš kur tas girini? Jūsų šeimoj buvo tėvai intelektinių profesijų atstovai? Tai mano tėvai yra kilę iš, aišku, iš kaimo, iš tų vietovių, kurios dabar yra Kupiškio ir Anykščių rajonuose. Jie atvažiavo į Vilnių, baigė aukštuosius mokslus ir pasiliko Vilniuje ir aš gimiau jau kaip vilnietis. Bet aš važiuodavau į kaimą lankyti senelių per visas atostogas ir, nežinau, man na, patikdavo būti gamtoje, aš matyti jos pasilgdavau. Nors Baltupiai tai buvo žalias rajonas ir mes ten žiemą slidinėdavom ozo šlaitais, vasarą lakstydavom po pušynus, bet vis tiek tos girios, Snaigės kurios būdavo kaime... Snaigės žygiuose dalyvaudavo. Esu dalyvavęs tikrai ir snaigės žygiuose, ir naujametiniuose bėgimuose, tų sovietiniuose, ir panašiuose dalykuose, bet kaime man patikdavo, ir aš na, kažkaip jutau tokį artumą ir trauką. O pačiam norėjusi būti su vienu pačiam su savim, buvot kažkiek mizantropas ar ne? Aš gal buvau ne tiek mizantropas, kiek sociopatas, jeigu taip tom kategorijom kalbant, bet ne, aš buvau, na, iš tiesų, galbūt tokio nevienareikšmio charakterio ir turėjau ir tokio ambicijų vesti kitus, burti gaujas ir tuomet nurodinėti, kaip reikia elgtis. Ir lygiai taip pat kartais man būdavo sunku su kitais ir tuomet eidavau vienas kur nors bastytis miškais arba meškerioti, arba skaityti ant aukšto ir panašiai. Tai visko būdo, bet matyt, paaugliams taip nutinka. Nes aš galvoju, čia kaip pasakojimas apie mano gyvenimą. Man labai iš vienos pusės man labai norėjosi daryti įtaką ir kontroliuoti, ta prasme, kontroliuoti ir manipuliuoti, tai buvo, iš to yra kontrolės jausmas, nebejotinai. Antra vertus, man su niekuo nebuvo taip įdomu, kaip pačiam su savim ir su knygom. Tai va toksai dualumas tas visą laiką buvo, man įdomu iš jūsų girdėti šitą dalyką. Ir pasirinkot vis dėlto gydytojų būti. Taip, aš nusprendžiau, kad esu vertas studijuoti mediciną, nors tuomet tai buvo prestižinė specialybė ir Vilniuje ar daug Kaune? Kas sakė, Vilniuje. Vilniuje buvo įstoti sunkiau negu Kaune ir kadangi aš neturėjau jokio užnugario, mano giminėje nebuvo medikų, tai na, aš taip jau ryžausi tokiam išbandymui, bet man pavyko įstoti, nors aš negavau maksimalaus balo iš fizikos, tuomet buvo pirmasis egzaminas fizika, man reikėjo laikyti visus kitus egzaminus, bet aš juos išlaikiau, įstojau į Vilniaus universiteto medicinos fakultetą. Ir labai džiaugiuosi iki šiol, kad jį baigiau. Kokia jūsų specializacija buvo? Tai aš iš karto įstojau į pediatrijos specialybę, nes ten buvo trys tuo metu, tai yra gydomoji, tai bendroji medicina, pediatrija ir visuomenės sveikata arba ten higiena, kaip mes vadinom. Tai aš studijavau pediatriją. Ir, na, kurse pediatrijos daugiausia buvo merginos. Taip pat ir grupėje mes buvom porą vyrukų, daugiausia trys iš visos grupės ir buvom visada apsupti merginų. Ir tai ne pats blogiausias variantas. Ne pats blogiausias iš tiesų ir aš čia dabar buvo 20 metų baigimo mūsų susitikimas ir aš labai nuoširdžiai padėkojau savo grupiokiams ir kursiokiams, kad jos priėmė mane tokį, koks aš tuomet buvau ir tikrai davė labai daug kaip moteris tam tokiam vyriškam brendimui. Taip. Padarykim trumputę pertrauką ir tada toliau kalbėsime su Ignu Staškevičiu. Ačiū, kad atėjote.
tęsiam laidą su manimi Ignas Staškevičius, verslininkas. Ir mes priėjom jo karjeroje iki medicinos mokslų baigimo. Praktikavot kiek nors mediciną? Buvot vaikų gydytojų? Na, ne, jeigu taip tiesiai trumpai atsakant, aš baigiau po 6 metų, be pertraukų pediatrijos studijas, įgijau diplomą, tai yra gydytojo pediatro specialybė, ir daugiau nebedirbau toje srityje, bet aš dirbau studijuodamas, dirbau slaugytojų, tuomet vadinosi medsesers pareigos, tai broliuku. Taip pat atlikau keletą praktikų užsienio klinikose ir tai buvo rimtos praktikos, vasaros praktikos po mėnesį įvairiose gerose valstybėse, Italijoje, Suomijoje, Ispanijoje, Jungtinėse valstijose, Turkijoje. Tai, ta prasme, aš mokiausi rimtai ir buvau pasiruošęs praktikuoti ir jau, žinot, po 6 metų, kai kurie įgūdžiai būna turbūt net neblogesni už gydytojo rezidento, bet niekada neteko dirbti tikro gydytojo darbo. Kas atsitiko? Atsitiko tai, kad mes su bendramoksliais įkūrėme keletą verslų ir aš pamačiau, kad man tai labai įdomu, bet to perspektyva tiek užsidirbti pinigų, tiek padaryti karjerą, tai yra pasiekti, realizuoti save versle tuo metu, kai jau buvo įvykęs atgimimas ir Lietuva tapusi nepriklausoma. Perspektyvos versle buvo daug geresnės negu sveikatos apsaugoje, kur vėlgi, na, aš kaip jau sakiau, neturėjau nei užnugario, nei ryšių ir, na, aš baigiau universitetą neblogais pažymiais, ne raudono diplomų, bet ten nedaug turėjau, geras mano vidurkis buvo ir gavau paskyrimą į Panevėžio centrinę ligoninę, kas būtų reiškia, kad aš turėčiau išvykti iš Vilniaus ir, na, keletą metų gyventi dirbti Panevėžyje su neaiškiomis visiškai perspektyvomis. Man reikėjo rinktis, tuo tarpu aš galėjau likti Vilniuje ir su gerais draugais tęsti tai, ką jau buvome pradėję daryti verslą. Ir pasirinkau pastarąjį kelią. Aš galiu suprasti, gal iš dalies, gal man taip atrodo, kad aš galiu suprasti, kodėl jūs pasirinkot verslą, bet ką jūs jautėt palikdamas mediciną? Jaučiau, vis tiek 6 metai, ta prasme, tai ne tik metai, taip, tai ir laikas, ir įsipareigojimai, aš turėjau gerų mokytojų, aš turėjau ne tik tai tų profesorių, kurie dėstė kursus, bet taip pat ir dirbau po paskaitų su kai kuriais medikais, surašęs straipsnių ir taip toliau, man buvo gaila palikti, be abejonės, ir buvo tikrai skausmingas šitas apsisprendimas, aš supratau, kad aš nebegrįšiu į mediciną, aš neturėjau iliuzijų, vėliau, sakykime, kai buvau pradėjęs studijuoti teisę ir paskui nutraukiau, tai aš dar turėjau iliuzijų, kad gal grįšiu, kada pabaigsiu, nors man to neprireikė. Bet aš supratau, palikdamas mediciną, kad ten nebegrįšiu. Ir na, tai buvo jau sąmoningas suaugusio žmogaus apsisprendimas, kurio vėlgi šiandien aš nesigailiu. Man jis atrodo teisingas tuo metu ir padarytas ir iš netgi žvelginti šios dienos. Medicina praktinė prasme dar yra kas nors jūsų gyvenime, pavyzdžiui, kai jūsų vaikai, sūnus augo, jūs vesdavot juos tiesiog pas apylinkės gydytoją ir sakydavot, aš gal pats pasižiūrėsiu. Ne, vesdavau pas gydytojus, kviesdavomės gydytojus ir panašiai. Nedaug man likę medicinės praktikos. Be abejo, aš turbūt geriau suprantu, kaip sudarytas žmogaus kūnas ir kaip veikia organizmas už tą, kuris nestudijavo medicinos. Tačiau vis dėlto tai yra, medicina yra nepaprastai sunkis rytis ir norint būti gydytojo, jau nekalbant, kad geru gydytoju, ten reikalinga praktika nuolatinė. Nuolatos reikia tą daryti. Be abejo. Netgi jeigu, sakykime, tuomet, kai man teko vadovauti eurovaistinėms porą metų, tai vėlgi aš supratau, kad nors aš esu baigęs mediciną, farmacija vis dėlto yra kitas rytis ir neatsitiktinai, tai yra kita specialybė, ją studijuoja atskirai žmonės ir tai nėra tas pats, farmakologija ir farmacija nėra tas pats, nors aš turėjau farmakologijos kursus savo medicinos studijose. Taip, kad nedaug, ne, aš jokių būdų nesikreipkite mane dėl medicinos. Gerai, aš neprašysiu man vaistukų išrašyti. Juo labiau, kad tikriausiai jau tos receptų knygelės ir nebeturi. Aš jos niekada neturėjau, ne taip ir negavau. Taip. Man labai įdomu, kas buvo jūsų vis dėlto pagrindinis tada, kai jūs nuėjote į verslą, pagrindinis variklis. Ir aš, kaip jums sakiau prieš laidą, man atrodo, kad tai kad pinigai negalėjo būti pagrindinė priežastis, todėl kad pinigus
patogiam gyvenimui ir kažkokio tai svajonių įgyvendinimo, jūs pakankamai greit, man atrodo, pasiekėt tą lygį, kai poreikiai yra patenkinti. Ir man regis, jeigu būtų buvę pinigai, jūsų pagrindinis variklis, tai būtų jums tada labai liūdna. Bet jums netrodo, kad būtų buvę labai liūdna. Nu, matot, aš kažko nežinau. Ne, iš esmės, čia aišku, turbūt iš šalies geriau matyti. Be abejo, pinigai buvo stimulas, to negalima neigti. Ypač pačioje pradžioje. Aš atsimenu, kaip aš svajojau, kad užsidirbsiu pinigų ir nusipirksiu vieno kambario būtą, gyvensiu ir būsiu nepriklausomas. Man bus, nu, tai kaip tam tikras saugumo garantas. Bet kaip jūs pastebėjot, tai na, pavyko padaryti gana greitai ir tuomet aišku, kad žmogus nesustoja, niekada nesustoja. Ir ne dėl to, kad jam trūktų pinigų. Darbas kiekvienoje srityje įtraukia ir sukuria azartą. Verslas yra nepaprastai įvairialypė sritis, labai įdomi. Ir šiandien, man sunku dabar taip, na, prisiminti įlysti į ano Igno kailį, kai aš ten galėjau, sakykime, sustoti ir galbūt mesti verslą, vėl grįžti į mediciną arba pasukti dar kokiu nors keliu. Aš to nepadariau, aš likau ten, kur esu. Tai yra visą laiką toje pačioje grupėje su tais pačiais žmonėmis ir kaip jau neatsitiktinai todėl ir tapatinamas esu dažnai su tomis įmonėmis. Va, bet verslas yra velniškai įdomu dėl to, kad tai apima daugybės sričių ir ten reikia įvairių įgūdžių. Tu susitinki su įvairiais žmonėmis. Ir kas man darosi vis labiau įdomu šiandien, tai būtent pokalbiai su įvairiais žmonėmis. Ir iš esmės, jeigu pažiūrėtum, ką daro verslininkas, na, netgi vadybininkas, tai juk jis daugiausia kalba. Arba pats kalba, arba su kuo nors kalbasi. Ir nuo to, kaip jiems pavyksta tie pokalbiai, dažnai priklauso ir verslo sėkmė, nes nu, nieko kito verslininkai ir nedaro. Be abejo, pokalbiams reikia pasiruošti ir iš jų reikia padaryti išvadas. Tačiau kalbėtis su įvairiais žmonėmis man vis labiau įdomu. Kiek su to susijęs yra jūsų, aš nesakau knygų verslas, bet nu, tikriausiai tai yra ir knygynai su Foklio ir jūsų veikla paties kaip knygų autoriaus arba kaip vertėjai. Taip, tai yra dalis. Ne, tai vienas dalykas, čia irgi šiek tiek galbūt perdedama dažnai, nes jūs pats pasakėt, knygynai. Tai yra vienas knygynas, Sofoklis, tai Vilniuje Klaipėdos gatvėje. Ir nežada jų būti daugiau, todėl kad na, tai yra toks mano sumanimas. Tiek ir užtenka. Tiek ir užtenka, taip. Nuo to niekas nepasikeistų. Be abejo, Sofoklio leistų knygų galima įsigyti daug kur ir prekybos centruose, ir kitose knygynuose. Ir leidyba, taip pat ir prekyba knygų, man yra įdomis rytis, aš tenai atrandu tokių idėjų ir tokių žmonių, kurių nesutinku savo pagrindinėme darbe. Taip pat ir, na, jeigu aš rašau kokius nors tekstus arba verčiu, tai nereiškia, kad aš esu ten geras rašytojas arba geras vertėjas, bet tai, ką darau nuoširdžiai, man tai įdomu ir galbūt, na, tam tikroje siauroje nišoje, na, tai yra, turi kažkokią prasmę. Gerai, padarykim trumpą pertrauką, paklausykim žinių radijo eterį žinių, o paskui toliau kalbėsime su Ignu Staškevičiu. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą su manim Ignas Staškevičius, verslininkas, ir mes kalbamės jau. Kalbėjomės apie mokslus ir kalbėjomės apie pirmą, ne tik pirmasias veiklas, ir apie kitas veiklas. Kalbėjomės apie knygas. Jūs buvot prieš kažkurį laiką vėl grįžęs kaip matomas veidas Maximus po įvykių Rygoje. Ir šis dalykas taip atrodė, kad jum pačiam buvo netikėtas. Ta prasme, tai tragedija nebuvo tikėta, niekam nebuvo tikėta, bet tai, kad jums reikės vėl įsikišti į, na, sakykim, tokius ne, tai taip, aišku, vykdomuosius reikalus. Teisingai, tai niekaip man nepriklausė nei pagal pareigas kokios nors, nei pagal santykį su tuo verslu.
tiesiog moralinė ta tragedija pareiga. Ir moralinė, ir aš neslėpsiu, kad man tai buvo įdomu ir kaip, na, kaip žmogui, kaip buvusiam vadovui galų galia tos bendrovės. Ir kai aš vis dar save laikau, aš dirbu versle, dirbu vadyboje, esu daugelio bendrovių valdybos narys, konsultuoju įmonės. Ir iš praktinės pusės man taip pat buvo įdomu ir tai buvo nebejotinai iššūkis. Na, dabar aš galiu apie tai ramiau kalbėti, žinot, po poros metų. Ir kai tai vertini, savaime suprantama, kad aš daug ką pasitikrinu dėl savo gebėjimo ir dėl savo požiūrio ir santykio su gyvenimu apskritai. Ir tai taip pat buvo... Na, nemažas iššūkis, didelis projektas, didelis daug skausmo, kas irgi, na, yra gyvenimo dalis ir dėja tokie dalykai nutinka ir, na, taip jau atsitiko, kad man teko tuomet iš tiesų imtis vadovauti Latvijos Maksimai kurį laiką. Jūsų ir jūsų kolegos turiu omeny Maksimos buvusius esamus savininkus, visą laiką buvote pakankamai nevieši žmonės. Ta prasme, jūsų... Nesutinku. Nebaisiai daug buvo matyti. Jeigu jūs palygintumėt Maksimo savininkus su Rimi savininkais, arba iki savininkais, arba Norfo savininkais, o ką, jau ten labai vieši žmonės. Tai aš atsimenu, kad tikrai šnekėdavau per daug, kaip dabar vertinu. Aš eidavau į visokias laidas ir aš kalbindavau mane visokiais stiliaus gyvenimo būdo klausimais. Ir aš labai retai atsisakydavau. Ir lygiai taip pat ir kiti mano kolegos. Jeigu jūs pažiūrėtumėt, jūs rastumėt archyvos interviu su Nerim Numavičium, su Žilvinu Marcinkevičium, kur jie kalba apie savo šeimas, apie vaikystės, apie žmonas. Ir taip toliau. Tai aš nesutinku. Čia yra vienas iš kažkokdėl tokių vyruojančių mitų, kad Maksimo savininkai yra nevieši žmonės. Vieną mitą mes sutvarkėm dabar tada šitoj laidoj. Bet tokio tikriausiai, ar buvo kada nors jūsų gyvenime prieš tai, prieš tą Latvijos Maksimos įvykius, tokia situacija, kai jūs turėjote būti visiškam dėmesio centre ir į save sugerti visą tą, na, pyktį, nuoskaudą, kaltųjų paiešką, nes kaltųjų paieškos buvo labai daug, buvo, jūs prisimenat, kiek buvo šnekų apie tai, kad turi kažkas tai atsisėsti į kalėjimą, kitaip nieko nebus. Bet iš tiesų turi, supratat, aš ir dabar manau, kad turi kažkas atsisėsti į kalėjimą, kai žuvo 54 žmonės. Aš nesu, na, kaip sakant, ten bausmių koks nors šalininkas, bet iš principo, kalėjimas ar nekalėjimas, kažkas turi už tai atsakyti. Dabar, ar tai yra Maksima? Na, tai aš, suprantate, esu subjektyvus ir susijęs, bet toli gražu ne. Mano supratimo šiandien ir visi tyrimai ir teismo nagrinėjimas atskleidžia, kad Maksimos atsakomybė be abejo yra didžiulė. Ta prasme, kad sugriuvo būtent Maksima pastatas. Ant jo buvo Maksima iškaba. Tačiau jeigu žiūrėtume priežastis, norėtume va taip paprastai suvokti priežastis, kodėl sugriuvo, kad galėtume pasimokyti, kad kiti pastatai negriūtų, tai tuomet, na, žvilgsnis turėtų būti tikrai kreipiamas ne į Maksimą virtuvę, o į statybininkus, architektus, konstruktorius, planuotojus, prižiūrėtojus ir tuos, kas, na, atsakingi būtent už priežastis sukėliusias šitokio masto katastrofą. Tai vienas dalykas. O jeigu atsakant į klausimą, ar yra buvę, ar yra man tekę būti panašiuose situacijose. Tokiam neapykantos tai, židinyje, sakykim. Nu, neapykantos, žinot. Aš kažkodėl nemanau, kad ir ten nebuvo toks jau tokia baisi neapykanto, nes matot. Vėlgi, priklauso, kaip tu pats, kokį tu santykį pats pasirinkė. Aš atvažiavau iš tiesų suvokdamas, nes jau buvau prieš tai keletą kartų lankęsis Rygoje, iki tol, kol buvau paskirtas krizės grupės vadovo. Suvokdamas, kas įvyko ir kad mes negalime tiesiog, va taip, kaip aš dabar pasakiau, kad į mus nežiūrėkit, žiūrėkit į statybininkus. Tai būtų kvailystė. Bet ir reikia padaryti tai, ką mes privalome padaryti, tai yra rūpintis visais nukentėjusiais, visais žuvusiųjų vaikais, visais artimaisiais. Reikia aiškinti, reikia bendrauti su visuomenė, reikia atsakinėti į visus klausimus. Reikia galų gale išnaudoti šitą tragediją tam, kad pati Maksima keistusi, kad nebebūtų tų krizių, nes krizė tai sukėlė būtent bendravimo ydos, o bendravimo ydas sukelia mąstymas. Reiškia, buvo neteisingas
neteisingas mąstymas, iš jo plaukia neteisingas bendravimas sukėlė įtūžį ir neapykantą, kurią reikėjo jau paskui valdyti ir gesinti. Ir jeigu tu pradedi normaliai kalbėtis, taip, pirma reakcija gali būti neapykanta, bet paskui, na, o kokia prasme yra manęs, kaip asmens nekesti, ką tai pakeis? Ir be abejo, kad tas piktas žmogus, jisai pradeda reflektuoti, mąstyti ir tada tu gali su juo pradėti normaliai kalbėtis. Tai tokiose situacijose man yra tekę būti ir anksčiau, tiek dirbant Maximoje, tiek dirbant NDX energijoje, kai mes darėme LLT projektą, tai tuomet irgi buvo labai daug pykčio ir kaltinimų ir taip pat tokio labai supaprastinto požiūrio, kad vat dėl viso šito projekto blogio kalti jie ir tas, kas daugiausia kalba, tai tas daugiausia ir kaltas. Tai na, dėja taip yra, bet ašgi suprantu, kad laikas sudėlioja taškus ir na, jeigu žmogus nenori pats mąstyti ir suvokti tiesos arba na, faktus susidėlioti į priežasties pasekmės ryšį, tai niekas jam nepadės, tai jis tiesiog savęs skriaudžia. O aš galiu padėti, atsakydamas į klausimus, parodinamas, kaip aš mąstau, kaip mąsto mano kolegos ir taip toliau. Jūs paminėjot Leo LT. Aš tokiu kampu štai užduosiu klausimą. Jūs esat be abejo nebe toj gyvenimo situacijoje, kai jums kam nors dar reikia nešti gyvenimo aprašymus, tos CV vadinamus. Jūs ar prisimenat, kada paskutinį kartą tai darėte? Na, matot, tokio tiesiogiai, kaip tą curriculum vitae, kad kam nors neščiau, neatsimenu, bet tai nereiškia, kad aš nesusipažįstu su naujais žmonėmis, kuriems turiu prisistatyti. Ir tuomet gerai. Turiu papasakoti, kas aš toks. Gerai, tvarkoj. Bet jeigu jums reikėtų nešti gyvenimo aprašymą, į Leo LT įrašytumėt? Tai Kaip, be abejo, kaip aš galiu neįrašyti, tai yra mano darbinės biografijos dalis. Aš daugiau pasakysiu, tai NDX energija iki šiol egzistuoja kaip bendrovė, mes nekeitėme jos pavadinimo sąmoningai, todėl kad nemanome, kad yra nuo ko slėptis. Kad reikėtų taip daryti, nes energija, tai mes taip sakom, tai yra plačiaja prasme energija, tai yra geroji, žmogiška energija, tai yra kūrybinė energija, mes nedirbame energetikoje niekur. Mes su ta įmonė dabar darome kitokius verslus, gamybos verslus, ne Lietuvoje, tai yra Rytų Europoje, vasarą ta bendrovė nupirko Švedijoje gamyklėlę ir ten parduoda produktus vėlgi ne Baltijos šalyse, Vokietijoje, Austrijoje, Šveicarijoje, ėdalo naminiams gyvūnams. Taip kad energija veikia ir ta prasme. O jeigu prisimintumėm Leo LT, tai vėl, na, taip mes pažiūrėkime, kas dabar yra Lesto. Lesto gauna pavyzdžiui, Švedijos verslo apdovanojimas už geriausias socialinės iniciatyvas ir panašiai. Taip, čia šiemet. Ten dirba tie patys žmonės, kurie dirbo VST, kurie dirbo Leo LT. Ir daugelis principų, kurios būtent atnešė privatus investuotojas, privatus požiūris į verslą, kad valstybės verslas taip pat turi būti tvarkomas tvarkingai, kad jis turi būti pelningas, jis turi būti efektyviai valdomas. Tai nėra, nesvarbu, kad tai yra komunalinė paslauga ar socialinė netgi paslauga. Vis tiek reikia susiskaičiuoti, kiek tu išvaistai pinigų. Ir kai mes turėjome situaciją, kai pusė elektros skirstimo tinklo buvo privatus, o kita pusė buvo valstybės rankose. Ir kai matėm, kokie didžiuliai skirtumai yra abiejų įmonių rodiklių, nors elektros kaina tai ta pati abiejose Lietuvos pusėse. Elektra gal šiek tiek ir skirtinga, jeigu kalbėtume apie generaciją ar panašiai, bet elektros kaina ta pati, tai esmė, valdymas skyrėsi. Ir tuomet Leo LT bent tokią naudą atnešė Lietuvai ir Lietuvos energetikai, kad tai sukūrė progą pasižiūrėti į tą ūkį ir ten įdiegti pažangesnių vadybos ir valdymo metodų. O kad nepavyko pastatyti atominės elektrinės mums, tai be abejo, dabar atrodo gana naivus toks sumanimas, bet tai jos nepavyko iki šiol pastatyti ir valstybei su užsienio investuotojais. Ir jeigu žiūrėtume vėlgi
Na, ko gėdytis? Tuomet dabar irgi daug kas kalba apie tai, apie Leo LT, kaip kokį tokį mistinį istoriją, mistinį darinį, kur kažkas super nešvaraus, neskaidraus, taip toliau. Mes prisimintume, kad Leo LT visos sutartys buvo internete, jas bet kas galėjo skaityti. Ar šiandien, pavyzdžiui, gali skaityti bet kas internete suskystintųjų dujų terminalo sutartis? Turbūt ne. Ir aš manau, kad šitaip turėtų būti. Neturi būti komercinės sutartys viešai prieinamos. Ten yra konfidencialių dalykų. Tačiau LLT atveju viskas buvo tiek skaidru, kad jau perlenks tai. Ir nebenaudingai netgi ne tik tai, kad ten kuriam privačiam investuotojui, bet ir apskritai pačiai idėjai ir pačiai valstybei. Tai ką ir norėjau klausti. Jūs pats lyg ir aplinkėt mane su savo atsakymu. Aš norėjau suklausti, kokia jums asmeniškai kaip verslininkui buvo didžiausia pamoka iš LLT. Ar tai gali būti vienas dalykas, kad ko gero tai buvo taip skaidru, kai vos ne kaip televizijos talentų konkursas, kur kiekvienas gali balsuoti, bet verslas nėra televizijos talentų konkursas, kur skambini 4-ženklių numeriu ir nusprendi, kas už kiek ką turi pardavinėti. Tai gal tiesiog gerų norų buvo per daug? Per daug buvo ambicijų ir šiek tiek karštukošiškumo ir galbūt strateginė klaida buvo apskritai, kai mūsų grupė investavo į energetiką. Aišku, tai vėlgi, gal kai kas taip linkia manyti, kad čia mūsų ir buvo sumanymas privatizuoti vakarų skirstomosius tinklus. Tai nebuvo taip, ten dalyvavo ir šviesios atminties Bronislovo Lubio koncernas ir turbūt jie dėjo didesnės pastangas, kad apskritai vyktų tas privatizavimas. Bet mano dabartiniu vertinimu tai buvo klaida. Jeigu mūsų grupė būtų tuo metu investavusi, pavyzdžiui, į prekybos, mažmeninės prekybos, tai yra maisto parduotuvių plėtra Lenkijoje, mes šiandien būtume daugiau uždirbę, būtų daugiau socialinės taikos Lietuvoje ir galbūt būtų kitokia grupės reputacija ir Lietuva turėtų daugiau kuo didžiuotis. Supratau. Padarykim dar vieną pertraukėlę ir toliau tada kalbėsime žinių radio eterį su Ignu Staškevičiumi, dabar niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą su manim Ignas Staškevičius ir mes kalbėjome su šiais šneka apie Leo LT ir tokia įdomus istorinis ekskursas. Ir per pertraukėlę aš Ignui kalbėjau apie tai, kad aš tada gyvenau Britanijoje ir apie Lietuvą žinojau iš spaudos, iš žiniasklaidos. Ir man atrodė, kad toks buvo momentas, kad aš pradedu nebesuprasti Lietuvos, nes man pasidarė keista, kasgi tokio blogo šitame sumanime. Bet iš tikrųjų ta visuotinė baimė buvo labai didelė, arba baimė, arba priešiškumas, arba įtarumas gal, nežinau. Dėl ko tai buvo? Na, tai turbūt visiškai suprantamos objektyvios priežastys, nes pati didžiausia privataus kapitalo grupė sudarė sąjunga su valstybės valdoma įmonė dėl milžiniškos svarbos ir masto energetikos projekto, kuris dar plius brandolinis su visom tom pasekmėm. Tai turbūt šiandien, taip ramiai žiūrint, buvo nerealu ir kvaila. Bet tuomet, na, žengiant žingsnis po žingsnio, atrodė, vėlgi, mes ne iš karto šokome į tokio masto partnerystės. Iš pradžių buvo karų skirstomieji tinklai, paskui svarstymai, ką su jais daryti, ir taip atsirado žingsnis po žingsnio LLT. Bet tai, kaip supriešino visuomenė ir verslo visuomenė, taip pat šitas projektas, šita partnerystė, buvo negerai. Ir tikriausiai aš vėlgi, na, jeigu kalbėjom apie mano biografiją, tai aš savo biografiją turiu ir tą parašą ant LLT panaikinimo sutarties. Tai manau, kad tas aktas irgi buvo teisingas ir vienas teisingiausių veiksmų, kokį teko daryti. Nesigailit nei vieno, nei kito, nei to, kad tai pradėta buvo, nei to, kad ne, to, kad pradėta, aš gailiuosi, kaip jau sakiau, tai yra, taip vertinu tai kaip klaidą, bet na, visi daro klaidų. Svarbu jas suprasti, pripažinti, pasimokyti. Ignai, kas jūs šiandien daro laimingu?
Šiandien, kai šnekuosi ir užsimesga įdomus pokalbis su kuo nors, kai skaitau gerą knygą, kai žiūriu į kalėdų eglutę, kurią papuošėm su savo sūnumis. Namuose. Namuose. Taip, gyva ar dirbtinė? Gyva. Kai daug kas daro, man aš kai domiuosi ir mąstau apie tai, kaip veikia žmogaus protas ir ką reiškia pasauliui dirbtinio intelekto perspektyva. Taip pat man įdomu, ką gali pasiūlyti Maxima Barbora eurovaistinė ir NDX valdomos gamyklos kitais metais, 16-aisiais. Žodžiu, man įdomu verslas, man įdomu tai, kas yra po darbo ir po verslo, man įdomu šeštadienį pasėdėti su foklyje ir pabendrauti su lankytojais ten užsukančiais. Lankytojai stebisi jūs pamatę, ar ne? Manau, kad tie, kas užsuka, tai nesistebė. Jau nebesistebė, nes. Taip, man įdomu, aš laukiu Vilniaus knygų mugės ir taip toliau, taip kad turiu daugybę įdomių dalykų. Jūs kiekvienais metais būnat knygų mugėje, iš tikrųjų, kadangi aš dalyvauju dėl suprantamų priežasčių knygų mugėje, aš jūs kiekvienais metais matau ir tokį labai džiaugsmingą, vos nepasakiau, spirgantį tiesiog. Jum patinka būti tarp tos knygų gausos tikriausiai, ar tai skaitytojų gausos, ar autorių. Tai žmonės, turbūt knygų mugėje tokia būna galimybė pabendrauti su žmonėmis, kurie skaito knygas, domisi literatūra. Ir aišku, sutikti senų draugų, pažįstamų, bet taip pat ir naujų pažinčių užmėgsti. Tai puikia vieta. Puikus renginys. Kai auklėjat savo sūnus, jūs kiek nors remiate savo patirtimi, kalbėdami jiems, sakydami, vat, sūnau, aš tą ir tą dariau, ir tu turi taip pat daryti, arba tu taip turi nedaryti, nes pažiūrėk, kaip man išėjo. Ne, šitą aš stengiuosi nekalbėti, nežinau, gal kartais pavyksta, bet labai nenorėčiau, jeigu jie taip paliudytų. Ne, aš stengiuosi savo patirtį perteikti netiesiogai, nesakydamas, kad žiūrėk, aš taip dariau ir man taip išėjo arba neišėjo, bet, na, bandydamas, matai, aš manau, kad žmogus pats turi sugalvoti, kodėl jam reikia vienaip ar kitaip elgtis. Kito pavyzdys gali padėti, bet netgi ir vaikui, jo labiau paaugliui, diktuoti ką nors didaktiškai arba direktyviškai nėra geras receptas. Aš nežinau, aš kažkodėl tikiu, kad galima pastumėti, galima sudaryti sąlygas ir tuomet leisti jam pačiam eiti arba ne vieną ar kitą kryptimą. Turit kokiu nors hobiu arba tokių keistų pomėgių, apie kuriuos nelabai kas nors žino? Na, pavyzdžiui, aš turiu nežmoniškai, nesveikai didelę kvepalų kolekciją, pavyzdžiui, apie tai, nu, kai kas gal žino to, kad vieną kartą buvo žurnale straipsnis apie tai, bet šiaip žmonės mane su tuo netapatina, bet man tai yra svarbi gyvenimo dalis. Kolekcionavimas, taip, aš pastebėjau tarp mūsų jau vis daugiau panašumo. Taip, aš kolekcionuoju knygas su dedikacijomis. Ir aišku, turiu nemažą biblioteką tokių knygų, kurios autoriai arba vertėjai padovanojo arba man, arba mano šeimos nariams, arba... Knygų mugė irgi gera vieta tiems dalykams, kolekcijai papildyti. Medžiauti tokias dedikacijas, taip. Bet nemanau, kad tai labai keista. Mano pagrindinis pomėgis be abejo yra ilgų nuotolių bėgimas, bet apie tai daug kalbėta ir rašyta, rodyta ir panašiai. Jūs apie tai kalbat kaip apie pomėgį. Absoliučiai. Gali būti, jūs tame randate įdomumo? Taip. Taip, aš esu radęs jau dabar, manau, tokį gan nuosaikų ir nuoseklų santykį su savo šito pomėgiu. Aš bėgioju nuolatos ir bėgioju visiškai mėgėjiškai, tai yra nesiekiu dabar jau jokių sportinių rezultatų, bet tai man padeda palaikyti fizinę formą, tai yra geras būdas ramiai apmastyti įvairius dalykus. Tai yra neblogas būdas pabendrauti, nes jau dabar aš turiu draugų ir bendraminčių kompaniją, kurie gali su manim ilgai bėgti ir mes kalbamės bėgiodami. Taip pat tai yra
būdas, na, išvažiuoti ne darbo reikalais ir ne su šeima, o su draugų kompanijai kokią nors įdomesnę vietą ir tenai be abejo dalyvauti varžybose, tačiau taip pat apeiti vietinės įžymybės ir susipažinti su kultūros ir gastronomijos paveldu. Puikus ir legitimus pasiteisinimas tokiems atvejams. Ignai Staškevičiu, ačiū labai, kad buvote mūsų laidoje. Ačiū kad atėjot. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.